Trumpai priminsiu, kad Valentinas, kuris dažnai sekdama žmoną įlysdavo į bagažinę, supainiojo Zuzaną su kasininke Alisa, nes jos kaip tu vandens lašai panašios viena į kitą. Tuo metu kaukėti užpuolikai mafiozo maestro paliepimu pagrobė taip pat Alisa, nes taip pat sumaišo ją su Zuzana. Atsigavęs po patirto šoko, Valentinas parlėkė į Zuzanos restoraną ir čia pamato... Baigėsi diena graži, šviesi saulėta. Buvo gera, šilta ir labai... Na, šią dainą jūs jau girdėjot, tai važiuojam toliau. Sužinojusi apie pagrobtą Alisą, Zuzana nutarė, kad būtinai reikia išvaduoti vargšelę kasininkę iš nedorėlio maestro nagų, ir jėdu su Valentinu išvažiuoja. O kad nebūtų liūdna, važiuodami dainuoja. Galvoje padangos asfaltą, arba žmirkelyje dulkėta balta. Na, bet šią dainą jūs taip pat jau girdėjote, kad kaip dainuoja Zuzana. Ir dar toliau važiuoja. Taigi važiuoja jėdu, važiuoja ir privažiuoja. Nu, maestras, prastai. Nu, bebras. Barsukas. Jeigu kas pridengsi mane, gerai? Kokia laimė. Aš šokė. Supranti, prašuoliavo. Zuikis. Ne, briedis. Oi, aš... Užmėtė mašiną. Visa ratas nuleistas. Pažiūrėsim. Kokia būčiau dėkinga. Pažiūrėk, ratui. Aha, papuoliai. Mašas. Asilė, akinius nusink. Asilė. Šatė dabar sukam, iššaudysiu visus kaip bebrus. Mesti ginklus. Aha, pats mes savo ginklą, nes jis nušaus tavo žmoną. Bet prieš tai aš nušausiu jį, o po to mano vyras nušaus tą ilgą, jūsų nuostolė šiaip ar taip vis tiek bus didesni. Žodžiu, mesti ginklus ir račiukus, kad jūsų gelda negalėtų mūsų vytis. Šakės. Nepergyvent, viskas bus tvarkoj. Juoksis tas, kas juoksis, filmo pabaigoj. Juoktis, sako, sveika, aišku, ir linksmiau gyvent. Jeigu nesijuoktų niekas, tai nors apsivenk. Menkas džiaugsmas būtų, jeigu slankėtų pikti. Mažas jaunas ir pasenęs, kaip kokie kvaili. Kas gražiau papuoštų veidą, jei ne šypsena. Taip, kad nusišiepkit, ponai, ir nušvis diena. Jeigu pasijuoksis šauniai, nereikės mankštos. Sveikas juokas garantuotai, ją pilnai atstos. Tik nereik pamiršti. Prisimint vertėtų. Gal kai kas jums širsti. Šito nereikėtų. Žinote, juk toks jis. Desnis geležinis. Ger šampaną juoksis, kas juoksis paskutinis. Nenuleiskim nosės. Viskas bus tvarkoj. Juoksis tas, kas juoksis filmo pabaigoj. Jeigu kam dabar atrodo, kad jau mums šakiai. Apsirinkas žiauri ponai, viskas bus okei. Mes taškus ant jį sudėsim, o taip pat ant jį. Ir gale nusikvatom.
perbėgs kate. Tik nereik pamiršti prisimint vertėtų. Gal kai kas jums širsti. Šito nereikėtų. Žinote, juk toks jis dėsnis geležinis. Gerš šampaną juoksis, kas juoksis paskutinis. Nenuleiskim nosies. Viskas bus tvarkoj. Juoksis tas, kas juoksis filmo pabaigoj. Pa-pa-pa-pa-pa.